savo regioniškumą atrasti. Ne šiaip bendruosius tuos kažkokius žinomiausius papročius, bet tai, kas būdinga jūsų regionui. Kiekviena šita šventė prie tų visų papročių dar turi aprašymą, tiksliau ne aprašymą, bet sąrašą folkloro, dainuojamojo, šokamojo. Tai vėlgi galite pasirinkti kiekvieną šventę, kokie šokiai, kokie ten žaidimai ar dainos buvo būdingos. Yra papildomai prie knygos CD kompaktas, kur jau yra ne visos knygos ar visi šokiai, bet nu, šiek tiek trumpesnis tas sąrašas, bet yra irgi parinkta taip, kad būtų labiau tas regioniškumas atsispindėtų, kad jeigu tai yra, tarkim, kalėdinės dainos, kad jos būtų iš kuo skirtingesnių regionų. Toliau, dar toks labai didelis gerumas šitoj knygoje yra tame, kad nu, vat, yra daug knygų apie kažkokias šventes, bet mes gale knygos pateikiam sąrašo literatūros, kuris yra gan gausus ir gan ilgas, ir jeigu jum pačioj knygoje pritrūksta kažkokios informacijos arba norisi pasigilinti, yra gale knygos gan didelis sąrašas, kur dar ta tema jūs galite gauti tos informacijos. Turint visas tris, praktiškai praeina visas metų ratas, visas rėdos ratas, visos šventės nepatenka į šitas tris knygas užgavenės. Nu, kažkaip tiesiog biškai netilpa. Ir šiaip tos užgavenės ir tokios gan žinomos yra ir gal kažkada dar atsiras. Kaip ir atrodo, kad turėtų būti dar viena, nes kaip ir rudeninio tokio nėra, nes atvažiuoja kalėdos, yra tas žiemos laikotarpis, kupolės rožės jau yra vasaros laikotarpis, velykų ryto pavasarinės, bet tiesą sakant, tam rudeniniam laikotarpiu ir galbūt nėra tiek daug tų švenčių ir kažkokio tokio didelio ciklo, tai nu, gal mes ten dar pagalvosim, ką ten su juo kaip padaryti, bet jau šitas tris turint, iš tikrųjų visas tas pagrindinės šventės, pagrindinis tas ciklas, visas jau praktiškai galima praeiti nu, vat, su vaikais per visus metus, per visas šventes. Tai nežinau, tiek trumpai ir tada galima viršui, ten, kur mūsų kavos gėrimo kambarėlis, jos visos dar yra, galima įsigyti ir žiūrėjau. Tarp kitko, aš tokį pasiūlymą turiu, kažkaip tai mes šį dėliojom ir žiūriu, kad mes iš ryto visi tik smagiai esam pagėrę kavos. Gal kas nors dar nespėjo išgerti kavos, tai gal tada galėtų nueiti ir atsinešti tos kavos ir galvoju, ar tikrai mums verta čia visiems krūtėti, dabar įdėti tą trečią aukštą. Galbūt iš tikrųjų likim dabar čia vietoje kol kas, o dėl tų leidinukų, vat paskui bus ties apie tų pertrauką numanyta pusės pirmos iki pusės dviejų, na, bus dar ten kavos pertrauka. Tai vat vis tiek turėsim laiko, kada ten taip yra, tai aš tikrai neišvažiuosiu iki pat pabaigos, po renginio dar galima sudėlyti. Tai dabar tik tai toksai būtų pasiūlymas, gal arba mes galim iš karto kalbėti apie tas rekomendacijas, nes čia ko gero ašis ir aš bijau, kad man laiko gali pritrūkti, dėl ko aš taip ir siūlau. Galėčiau įsiterpti, kadangi čia va, leidinius kolegė pristatė, noriu dar pasakyti irgi labai svarbią informaciją, galbūt, kur mokytojai, savo kolegoms mokytojams, kitiems galės pasakyti ir perduoti, kad ūkdymo plėtotės centras, tiesa dabar jau nebėra ūkdymo plėtotės centro, jūs žinote, yra egzistuoja kita institucija, švietimo agentūra, nacionalinė švietimo agentūra, bet kol kas ugdymo plėtotės centro tinklalapį, jis toks dar yra, yra tokia metodinė priemonė mokytojams, na, čia labai įvairių dalykų ir istorikams, ir lituanistams, ir technologijų mokytojams. Toks metodinis leidinys, etnografinis palikimas, kiekvieno mūsų savasties dalis. Etnografinis palikimas, kiekvieno mūsų savasties dalis. Suvedus, pavyzdžiui, šitą, kad į Google, žodžiu, išmes būtent tą leidinį. Tai yra elektroninis leidinys, kur
mokytojai praktikai, labai daug mokytojų praktikų, etnokultūrininkų yra, na, pateikę ir patarimų, ir metodų, žodžiu, labai įvairių dalykų, na, kaip pamokas, visiškai kitas, įvairias pamokas gali integruoti etnokultūrą. Tai, kitais metais planuojame iš tiesų, na, organizuoti galbūt ir pakviesti ir jūs, ir jūsų kolegas į tam tikrą, gal, nežinau, seminarą, gal mokymus, gal, žodžiu, kaip dar sugalvosim, kaip išnaudoti tą patirtį. Nes, pavyzdžiui, bendraudama su lituanistais, juntu tai, kad žmonės nori, na, ne vien teorijos ir teorijos taip, bet praktikos, kaip aš tą darau, kaip tu tą darai, ir galbūt, na, mes neimsim taip ir neperkelsim viso turinio į savo pamoką, bet dalis, įdomias dalis, kurios mums tinka, mes pasiimsim. Tai, nu, aš manau, kad ir apie nu kultūrą kalbam, tai O šiek tiek dabar, aš čia va, išrinkau, jūs turbūt žinote, kur yra tos paskelbtos pagrindinio ir vidurinio ugdymo etinės kultūros programos. Buvo šalia jų dar parengta tiesiog sąrašai literatūros rekomenduojamos ir kitų šaltinių, kaip katalogai ten pristatyta mažiau kažkada buvo. Tiesą sakant, per ugdymo plėtotės centrą mes su jais labai grežiai bendravom 2010, 2011, 2012, kai rengėm tas programas ir 2013 vėliau, ir ten pas juos daug kas būdavo įdedama į tinklapį, bet paskui kažkaip įsisklaidė, pavyzdžiui, rekomendacijos, kur mažiukams visiškai, nuo kultūrinio ugdymo iki mokyklinio, prieš mokyklinio, ir pradinio ugdymo pedagogams, jų tiesiog nebeįmanoma kartais surasti. Tai mes esam mūsų tarybos tinklapyje, ekgt.lt, ten yra naudinga informacija, ten mokyti viską galite surasti ir tas rekomendacijas visai tiems mažiukams, ir pagrindinio ugdymo programą, ir pradinio ugdymo programą, ir tą literatūrą. Bet tą literatūrą, aišku, mes ten irgi greituoju būdu su Gaila buvom susidėlioję, per tą laiką kažkokių naujų leidinių atsirado. Tai aš dabar tiesą atsisėdau, pabandžiau dar kartą pasižiūrėti būtent pagal kalendorinių papročių temą, sudėliojau leidinukus, kur čia va, pavyzdžiui, vien tik tai knygos, tarp kitko, kai kurie labai seni leidinukai, Kudirkos, pavyzdžiui, mažytis pašiūrėlės, viskas ten dabar sudėta trečiam aukšte ant stalo, net tokia kirba mintis, gal reikia bandyti tarti su nacionaliniu kultūros centru, kur Kudirka jų vardu buvo išleidęs. Ar įmanoma, tarkim, nuskenuoti ir kad elektroninė versija būtų lengvai pasiekiama ir kad jinai kabotų, nežinau, ar čia nacionalinio centro tinklapyje, ar mūsų etnotarybos tinklapyje. Žodžiu, mes visai nieko prie tos naudingos informacijos, prie visko pridėti ir visokius ten leidinius ir va tos sąrašus. Dabar čia ne tik tai leidiniai, na, tarkim, gal tie straipseliai jau žymiai daugiau galima, čia vat internete kaip galima kai kuriuos pasiekti, kai kurie iš to liaudės kultūros, kur dabar vadinasi būdas. Čia tik tai dalis yra albumų, kur čia rasite ten gražios nuotraukos yra ir iš Rasos šventės. Ir apskritai ir apie Garsa šventės Daraškevičiaus naujausias albumas Saulės ratu. Užgavėnių kaukės galima paieškoti ir daugiau surasti. Bet filmai, ar tai elektroninės knygos kaip metų ratas, muzikos ir teatro akademijos išleista, kur yra ten viduj ir tekstai, ir nuotraukos, ir garso įrašai, ir vaizdo įrašai. Dabar žiūrėk, dar mes tarybą padirbėję esam nemažai bandydami užtikrinti sklaidą viešosiuose erdvėse, kad ne tik taip per kalėdą skambėtų Jingle Bells, bet ir Elnias devyniaragis, ir rinkom, tiesą sakant, tai, kas priimtina šio laikinio žmogaus ausiai, kuris galbūt visiškai negali pakęsti bobučių balsų archyvinio ir panašiai. Tai vat mes, kodėlgi negalima pridėti ir panaudoti per pamokas ar kažkur tai net ir užduotis formuojant garso įrašų, kur būtų ten visokie ir Gyvata, ir Atalija, ir ten
Sandula, ir čia va Šventaragė Romuva, tai ten autentiškai gali būti. Čia visai, ta pati daina labai skirtingais variantais. Rasite, čia neturėjau laiko sudėti tą pačią dainą, kad va mažytųsi kaip vieni atlieka, kaip kiti, kaip dar kiti. Tai čia va tarkim, Adventui, kas tinka tokios labai ramios dainos, jau čia tokios šviesesnės, kur Maksima, pavyzdžiui, prašė, tik tai neduokit jokio gedulo, duokit, kad kažkas tai būtų šviesesnio. Nu gerai, tai mes surinkom tokias grinai šviesesnės, paskui vat užgavėnių, kiek tai kelias tai dainelės, nors aišku, yra daug autentiškų įrašų pilna. Pavasario, vat kas tinka ten su visokiais patirliavimais ir taip toliau. Nu tai čia tiesiog padarytas darbas, kam išmest, aš kaip truputį suvalkėti iš pakraujo turintų, tai panaudokim truputėlį ir taip. Tai va, visą tai galima tiesiog irgi sudėti, tarkim, mūsų tinklapyje, kas būtų, na ir labai rimtai galvotumėm dėl tų leidinukų, kurie bibliografinė retenybė, ar tarkim, netgi tokia praktinė, kūčių valgiai, nu, knygutė, kaip čia tam šeimoje pasiūlyti, nežinom puikiai, kad vaikai, aš pati taip pat savo gyvenime atsitiko, kad aš pati į kūčių tradiciją šeimoje daug atnešiau tai, ko mano tėvai manęs jau nemokino. Tai vat galima tiesiog tas viskas, kad jisai būtų ir įtraukta į ūkdymą ir tiesiog per vaikus į šeimas. Tai va, kaip jums atrodo, kad tie visi dalykai būtų labai naudinga, kad jie kažkaip virtualioje erdvėje skambėtų. Tai dabar negaištant laiko, aš manau, kad mes bandykim tas rekomendacijas truputėlį projektą aptarti. Ir labai, galbūt net ir tas aptarimas ir galėtų vykti pas straipsnių. Čia gaila, kad labai smulkiai surašyta, ar jūs ką nors matot? Iškiai padidinsiu iki tiek, kiek įmanoma. Oi. Va, kažką. Nu, aš kalbėsiu. Šiaip pavadinimas tai yra rekomendacijas dėl šitos olimpiados užduočių rengimo ir vertinimo. Na, aišku, čia kaip visada turi pradžiai būti, kuo remiasi, kad remiasi, aišku, tomis sąlygomis, kurios jau dabar patvirtintos yra, ir programomis pagrindinio vidurinio ugdymo. Ir skirta tai visų pirma ir organizatoriams, vertinimo komisijoms,